Labanoš žiūrovai, sveiki atvykę į The Haunted Chronicle antrąjį epizodą. Šiandien turėčiau pabaigti šitą žaidimą. Ir gerai, nes atsibodo į vieną vakarą jau žaisti. Atrodo, kad užsibūgė. Gerai, čia pamenu, ką mes pažiūrėjau liftą. Ar man todėl ten kažkas prabėjo? Negali mėti į aukštą. Kažkur čia yra pistoletas įdėt. Ai, va. Nežinau, ar su pistoletu lengviau. Ne, aišku, kad lengviau. Bet tik, kad mažai kulkų. Iš karto užsisaugoju, nes numirsiu kaip ir vakar. Ir ten eiti nereikia, ėmė čia. Ai, čia reikia šokti. Gaila, nes nieko nematyti. Va. Ar bent galim čia atsitūpti, ne? Ei, nežinau, buvo atsargiai, čia kažkur priešas buvo. Pirk! Atsargiai. Jie gali iš bet kur pareiti. Gerai. Atsargiai. Keturios kulkos, kaip ir vienam priešui. Užsisaugosiu. Kaip paskui nemirčiau. Kažką praleido, manau, kad turėjo būti dar vienas mygtukas. O kas čia? O, sėki ir įtiki. Dabar man reikia galvoti, kaip grįžti, kaip nuėti ten. Tačiau atėjau į šitą kambarį. Jeigu jį išlys. Jei jį išteko kulko. Viskas gerai. Užsisaugo. O, tas degantis. Kas degantis? Padarėjim taip, kaip darėm vakar. Pavyko. Mano superinis triukas pavyko ir vėl. O galiu ir čia netai. Girdėjau kažkur monstro garsus. Kokie keisti garsai to liftu. Zombie iš vieno smūgio nuėmė dvi du tuos. Bet kadangi aš turiu tris, tai nemirsiu iš vieno karto. Gerai, atvykom. Kulkų nematyti. Aš būsiu pistoletu. Ai, security keygį man reikėjo. Ne čia. Reikėjo eiti pro čia. O, aš dariau. Ir štai tos durys, kuriuoms reikėjo. Manau, kažkas bus. Nieko. Ar man atrodo, aš mačiau shotgun? Užsisaugo. O, aš pilnai sveikas. Šis žaidimas, kuo turėjau, to lengvesnis. Lėčiau jo nebegalima pjausti. Kažkas bus. Tikrai kažkas bus. Nieko. Čia aš nieko nematau. Kas čia vyksta? O ką jūs... Aš nieko nematau. A, zombius. Ne. Ten buvo pati geriausia vieta šitame žaidime. Nes šiaip tai galim sakyti, vienintelė gera vieta visame žaidime. Bet ir buvo labai sunki. Nebe man galėjo šokti ant stalo. Tai tikrai būtų palengvinę. Tu aš jį išvengsiu. Jo išvengsiu. O, gerai. Saugau, susaugau. Atsiriegau. Au.
Oi, dabar tai visai prisidirbo. O, išvengiau. Lip. Zombis mašinoje sėdėjo. Zombiai. Ką dabar daryt? Bėk, bėk. Neįmanoma prabėgti, čia visi zombiai. Nors ir taip aš. Galbūt ką nors galėčiau rasti. O, žiūrėk, kaip verslininkas zombius. Pasikvietė ir draugų. Nagi, nagi, visi ateikės. Žinau, kad užtruks labai ilgai. Bet čia vienintelė... Eik tu iš... Čia vienintelė gamyba laimėti. Ah, mirkiu. Eik. Gerai, numiršti. Nagi, mirk. O, trys beliko. Du. Nagi. Skubėti. Vienas. Ai, du. Vienas. Aš nebesuprantu. Nagi. Kiek čia jūs sudegė? Nejau, aš esu somis nužiau. Ne, nesam. Laukia, jų bus dar daugybė. Ai, čia galime. Yeah! Perėjau. Perėjau lygį. Ir perėjau visą žaidimą. Gerai, kad perėjau šitą nesąmoningą žaidimą. Tragedija, net ne žaidimas. Bet kad perėjau tikrai, geriau pasidarė. Labai sunkus jis. Net negalėjo sunku pasirinkti, galbūt todėl ir buvo labai sunkus. Na, užduotis šiandien buvo tiesiog bėgti pro visus zombius. Bet dviem bėgti nebūtų užtekę, reikėjo truputį ir jos pašaudyti. Bet kadangi perėjo... Tai, tai skait, ką žaisti. Ir aišku, labai gerai, kad perėjo, nes jau... Po pirmos minutės atsibuodęs. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymų kitame žaidime. Iki.